Nu, žino grupę Triple Slash iš Kauno. Pirmės žmogus, žino grupę Triple Slash. Slash'as už visą Guns N' Roses šūdą. Slash maitys. Guns N' Roses čiulpė. Čia yra tokia grupė. Grupė iš Kauno, kuri grojo metus laiko. Ir sakė, kad jie kūrė savo muziką grodami Guns N' Roses coveris. Ta prasme, blėt. Bet to, kad tai coveriai Guns N' Roses, tai darė jų kūrimas. Opai! Pidarastai, gaidžiai, niukinkit šnapas. Daina Triple Slash'ai. Esas planu, jiems patikusiu video. Jie nepriversti. Jie spaudžia sistema. Homofobai! Jie negali būti sistemos teisę, ne? Fakina! Fak sistema, jo. Lenkai metą vodą pavasarį. Po to užsiaugina naujus iltinius dantis ir ragus ir bendžiusi bažnyčiose.